Štai ir atvykome mes į kelionės pradžios tašką, pravažiavę 140 km. Tai yra vieta, kur Nemunas dingsta ir išsišakoja į dvi visiškai kitokiais pavadinimais upes. Iki mūsų galutinio taško yra apie 3 valandos 40 minučių važiuojant paprastais asfaltuotais keliais, bet kadangi mes važiuojame su tokiu geru motociklu, kuris gali važiuoti šiek tiek ir bekelę, ar kaip sakant žvirkeliu, visai patogiai, tai važiuosime žvirkeliu. Apdulkėsim, tai tikrai. Dar vienas stabtelėjimas po keliasdešimt kilometrų ir sustojome mes tikrai vėjuotoje, bet tikrai gražioje vietoje. Tai yra Nemuno gražus vingis nuo Rambyno kalno. Čia atsiveria Nemunas. Kitoje pusėje Nemuno Karaliaučius. Tai va, dvi šalis vienoje vietoje. Iš labai aukštai. Kaip įdomi, iš tikrųjų, vat, esame ant didelio kalno, o visur kitur plokštuma. Kaip matote, visas matosi horizontas. Labai nerealiai. Rambyno kalnas randasi Rambyno regioniniam parke. Kaip netikėt, labai seni medžiai, aukšti medžiai. Ypatingai tokį saulėtą dieną, tai smagu tiek pasivaikščioti, tiek pravažiuoti miško takeliais. Tai čia vaisingumo akmuo, gerai kanelėti. Štai ir trys mitologiniai akmenys, simbolizuojantis tris skirtingus dievus. Tai pirmasis yra vaisingumo akmuo, perkūno akmuo ir trečias mirusiųjų dievas. Tai atsargi netrinkia. Skraido erelis. Wow. Taigi atvykus su šeima yra vietos, kur papiknikauti. Štai ir mašinų parkinimo aikštelėje radome daugiau informacijos apie šį regioninį parką. Ir vis dėlto tai yra vienas iš mažiausių regioninių parkų, bet labiausiai atspindinčių mažosios Lietuvos kraštovaizdį. Labai labai gražu. Tai va, šiame parke galima praleisti netgi visą dieną pasivaikštant. Yra įvairūs takai. Vaikščiojimo, tiek su dviračiu takai. Ir štai yra netgi su mašina pravažiuoti takai. Ir šiame internetiniame puslapyje, kaip matote apačioje, galima rasti daugiau informacijos. Važiuojam toliau. Štai pravažiavus mums keletą kilometrų per žvirkeliais. Jau apdulkėtas galinis ratlankis ir keletą motociklo detalių. Tikiuosi, kad... Ir dar pat Kotryna, va. Tai ką, tikiuokimės, kad tai nedidelis defektas. Taigi prie Rambyno kalno staptelėme prie senojo Rambyno kavinės baro, kaip sakant, pavalgyti. Labai didelės porcijos, net deserto nebesinorėjo. Rekomenduojam užsukti, jei būsite šalia. Važiuojam toliau.
reikia dar įveikti daug, daug kilometrų. Taigi 20 laipsnių šilumos ir mes vėl apsirengę į kelionę motociklu. Važiuojant, stapteliame ir dar kartą, nes radome iš tikrųjų nerealų parkelį, alėją, kaip sakant, ąžuolų alėją, kuris sudaro iš 39 ąžuolų, senų ąžuolų, apie 120-180 metų, jokio ženklo nėra, tai numesim koordinatės. Kaip sakant, po video aprašyme rasite šią vietą, jei kam bus įdomu atvažiuoti pasifotografuoti ar pasifilmuoti, ar tiesiog pasivaikščioti. Tokia gražia alėja, visiškai išskirtinė. Wow, dar kartą pasižiūrim. Motocikliukas ir alėja. Gražu pažiūrėti. Taigi važiuojame Nemuno pilvu. Ir ką, pasirodo pagal žemėlapį žiūrint, mes privažiavome jūrą. Dar kartelį, ten už krūmų yra. Aišku, čia yra valstybė saugojama zona, pasienio zona. Mes negalim privažiuoti, pažiūrėti, kur jūra išteka. Pasirodo, jūra išteka į Nemuną. Tai viskas susiję. Pasirodo tai, ką pradžioje matėm, mes atvykom dabar iki jūros pabaigos. Tai jūra, kaip prisimenat, video pradžioje buvo upė, ne jūra. Kaip mes galvojam jūra? Upė jūra. Dabar važiuojame iki kito objekto. Raganų eglės. Pažiūrėsime, kuo ji yra raganiška. Tai ir atvykome mes prie Raganų eglės. Einam pažiūrėsime, kuo ji yra tokia įžymi ir kodėl praminta Raganų. Turime įveikti šį paprastą medinį takelį. Šios eglės aukštis yra apie 36 metrus, o šeštame metre jos apimtis siekia net 1,30 cm. Eglės amžius yra apie 170 metų. Pamačius pirmą kartą šią eglę, tikrai įsivaizduoju, kodėl ji buvo pavadinta raganiška eglė. Atrodo, tai tikrai nerealiai. Vaizdas labai įdomus, kaip taip eglė išaugo, kaip sakant, kelios eglės išaugo iš vieno kamieno. Einam pažiūrėsim iš arčiau. Tai kaip persipinus eglė su eglė ant tos pačios eglės augdama. 1, 2, 3, 4. Taigi suskaičiavome ir pasirodo, kad net 1 metro aukštyje ši eglė išsišakoja, viena eglė, išsišakoja į 18 netgi didesnių ir mažesnių eglučių. Taigi Rambyno regioninis parkas tikrai yra labai turtingas savo gamta ir įdomiais objektais. Tikrai verta atvažiuoti ir apsilankyti, visą dienelę galima net praleisti. Mes dienos neturime, turime kitų tikslų, judame iš Rambyno regioninio parko toliau palei Nemuną. Važiuojam.